Šiurpai keliauja visiems per nugaras. Vis dar Panevėžio universalioje sporto arenoje. Brazdeikis. Tuo pačiu ir vienas iš tų žaidėjų. Oh. Geba pataikyti iš toli, o čia Gabrieliaus. Išsaugoti kamuolį. Evansas toli nuo krepšio po driblingo per rankas. Ir tai plus atkarpa. Tai dabar Šmitas susikeitė prieš Džemelą Morisą. Morisas į baudos aikštelę neatsilaiko. Ulanovas. O, dabar jau paliktas Kevarijus Geisas po krepšio ir Edgaras. Apsigynę panevėžiečiai turi galimybę išlyginti rezultatą. Wow, na ir čia jau Benas Griciūnas. Čia užtvara, atmestas kamuolys Kevano, Kevano suklaidina Golomano ir šį kartą. Tėva, be jokios abejonės, kaip ir visą panevėžį. Tai klus Pauliaus Murausko metimas. 18-mečiai. Ulanovas atiduoda kamuolį Geisui ir Kevarijus Geisas, Lukošiūnas. Atrodo, jog išslydo kamuolys Morisui, o čia pat Karolis Lukošiūnas. Ulanova. Žalgirietis nusimeta kamuolį Kevano, šis laisvas iš trijų taškų zonų. 18 sužaistų minučių. O, čia jau Kynanas Evansas paleido. Ulanova ir Lipkevičiaus dvikova. Benas Griciūnas laiku ateina padėti komandos draugui, tačiau nespėja prie... Iki kito dar toli šaukia. Lipkevičius iš toli, labai svarbus, patrūksta bent jau puolime. Lietkabelis gali dar labiau sumažinti skirtumą, Kristinas Kiulėnė pataiko iš trijų taškų zonų. Atsisikūrė antrąjį šansą panevėžiečiai, Džemelas Morisas pirmasis prie kamulio, ūgio pranašumas prieš Luką Lekavičių ir gražiai šį kartą. Naudingiausių savo komandoje. O čia Lauryno Biručio nepavyks. Prarasdavo iki šiol. Kauno Žalgiris, čia Gabrieliaus Maldūno, labai gera gynyba, išmuštas kamuolys. Murauskas greitame puolime, Veriskė ir taškai. Lukošiūnui sudėtingi. Kulame. Dar vienas jau prasiveržimas ir dar du esto taškai į metimą. 9 taškų skirtumas, bet dabar panevėžiečiams, norint dar rimčiau pasispardyti, būtinai reikėjo apsiginti. Kas Lėgavičios karjeros highlightas, 3 taškai į Madrido Realo krepšį, o šių rungtynių highlightą kūrė Laurynas Birutis. Pagavo į žaidimą ir sulaukė finalinės rungtynių sirenos. Tad...